Sveiki visi, čia Mantvydas ir šiandieną žaidžiame Minecraft Survival Multiplayer. Ir esu ne vienas, o su Luku arba iš seniau, kaip žinoma, Minehunk. Sveiki visi. Ir taip, tai šiandieną mūsų planai kaip ir būtų, tai keliauti į Netherį, bet dar norėčiau ir vieną dalyką padaryti prieš kelionę, tai šias knygas sujungti prie savo deimantinių šarvų, tai taip, tai pasimsiu envilą. Taip ir šito čestų ir viską susijimsiu. Tai yra, tai matot, čia mano šalmas deimantinis. Ir aš jungsiu šią knygą. Ką 10 levelių kainuoja, biški brangu, bet ką padarysi. Kaimingiam. Ada looting kardą svarbėsiu prisijungti. Prie looting kardų svarbėsiu prisijungti breakingą. Kainuoja tik tai 4 lygiai. Ir paskiau... Gal šitą čia spleitą pasitaisytume. Tik jūs iš esi pasi... Žiūrim dar. Šitą gal dar nereikia taisyti. Man nedaug labai liko prisijungti. Ir dabar būtų kaip ir dar vien unbreakingą čia prisijungsiu. Reco Affinity. Nu ir ką, paskutinis dagą, pabandysiu šalmą susi... Ai, jau neišėjau, nežaudžiam, tai va tiek. Tai aš čia dabar paliksiu tą envilą ir užsidėsiu deimantinius šarvus. Tai ką, žinau, tą deimantą čia įdėsiu gal. Ką, kaip ir pasiruošęs kelionę, aš jau. Ką keliau? Davai. Ką, einam į serverių spauną. Net ir portalą. Ten... Jaisim į Netherį, tai jau. Tai ką mes, Lukai, darysime šitam Netherį? Eisim ištyrinėti Nether Fortress'ų. Taip, mes jau kaip ir prie šitą video atsiradom Nether Fortress'ą ir kaip ir nusprendėjim pasiliksim ant video Nether Fortress'ą ir tyrinėsim jį per video, tai taip, taip. Kad nebūtum jiems tokie žali. Taip, tai per čiam žali. Galim ir ne per video tyrinėti, bet jis tik kažką reikia nufilmuot. Tai jau tenime čia. O irgi čia. Biškimą reiktų soundus pamažinti MC, nes labai garsiai girdysi. Pamažinti. Kas? Sveik, trai. Kažkodai mane. Bėgam. Čia ne, šitas aukai mūsų įlavą nekirto. Ai, jeigu nepastebėjote dar, tai mes esame be skinų, nežinau kodėl, bet kažkas serverių pluginui pasidarė, dar nelabai ir žiūrėjau kas ten, bet reikėtų sutvarkyti, mes esame be skinų. Kur štavis? Ai, čia. Keliaujam. Dabar čia, kur padėti šitą? Kur torčia? Arba blokai? Va, blokai. Mhm. Ar ne čia? Čia va. O, čia. Arba aš galiu su kardos lūtinti įstorių. Turim. Čia gauniu, gerai ant vieną. Reik, einam, judam. Ir čia lipam į viršų, ne? Čia į viršų? Jo. Čia reikės biškį blokų prasigrėjot gal. Ai, nu, mes čia buvom pala. Ne, mes jau čia buvom. Pasidarim kėlį, kad labai video vieną užtruktų. Nu, buvo čia. Tai va. Tai... Aš tuo čia buvau. Čia ne, tas Nether Fortress'as. Šitas palausiu kartu. Jo, šitas. Jo, čia. Paskui čia kur bijo, aš peršaukt. Bija peršaukt. Pašiftini biškai viskas. O, kurmi čia nėr blokų. Nu, sako, dėl to ir bijo čia peršaukt. Peršaukt aš. Ką? Ei, nukrist. Ai, na, nukrintas šitį. Ai, matau Viterį. Galėsim dar gal Viterių pamedžiauti. Viter Hedo, jo. O kiek tu turi, tu sakai medžiauji? Aš neturiu visiškai. Nesisekau man. A, tai biški lyva iš tikrųjų. Nu ką, tai kur einam, čia labai didelis Nether Fortress'as. Net nežinau, nu kur padėjus. Gal ir net nežinau. O, nes... Jau, dėdau, kas gal Nether Fortress'as. Matau glėzą. Čia kaip keli sujungti, man taip atrodo.
Einam į vidų. Aš paskui tave vedimą. Čia nieko, nieko gero. Pabandysim viršus eiti. Ne, einam per ten, einam per ten. Mes kartais netiesiai atėjom. Mes ištėjom per tą kalną. Palainam tada, palamės per čia. Mes per čia atėjom. Per šitą tunelį. Jo. Kur mes čia pasiklydom? Mes čia čia pasiklydom. Jo, mes per čia atėjom. Per čia atėjom. Arba ten, arba čia einam. Tai pasukam į šoną tada. O, matau skrynę, matau skrynę. Čia daugiau nėra. Tu apžiūrė. Čia lama. Radau balną. Auksų, biškį, net ir vart. Ai, paskui dalinsimės, ne viską. Ne, jis pasim. Taip, gerai, kurią čia tada. Čia einam japačią ir kurią japačią. Ne, čia einam gal. Gerai. Aš deglų nepasima, oh my god. Aš turiu, aš galiu padėliu. Ei, dugma pusė. Jum, kažko. Dėkui. Čia nedar vartai tau jų eikia? Aš net nežinau, aš neturiu fermus, man atrodo. Aš turiu pasidaręs. Tai pasirinkau, aš tai pasirinksiu, tu sužaugusius. Man nelabai reikia jų. Žinai, paušinį negalinu. Gerai, man užteks. Labai viršu ar japučiai? Ką aš žinau? Čia nieko nėra, tai gal tiesiog eidam ten. Jau, grįžtum ten tada. Po laiptės, jei kur yra. Jau, ten. Tada čia, pavaiš čia atėjau. Ne, čia, tai čia. Tai einam, tada čia dar pažeisim. Yra. Ei, čestas, ai ne čia. Ne, iš čia atėjom. Jo, mes iš čia atėjom. Bet aš jį kur aš vėl norėjau pro. Ai, ne. Nu, tai pavom, grįšim. Tai palaipti žutim, nu jie. O, skrynė, o, tai? Dvi skrynės. Tai, įdavo, dar po kairę. Aš radau Diamond Horse Armor. Aš Golden Horse ir Flinto ir Sėdau. Nice, aš du Diamondus. Dar vieną skrynę. Nice, aš Golden Horse Armor. Tai trys Diamondai ir Diamond Horse Armorai. Nice, aš Diamond irgi radau ir du Diamondus. Pala, da, tai viską aš tyrinėjom. Tai čia biškiai uždėsim deglų, kad buvom. Ne, čia netamsu. Tave einam, ne? Ar čia nėra? O, skeletas iš naimus. Viterė, imam. Viterė. Negau. Tu su looting 3? Jo. Nice. Čia dar... Nemušim. Atsitraukiam prie lokalizamų. Na, tu daužykim. Gerai būtų, jeigu... Kažkaip dabar labai retai gaunam, mes tu skulų. Žinok, visi neuretai būtų. Čia, jie 9 minutės filmuojam video. A, tai kažkaip... Gavėjau bent vieną. Ką sakai? Gavėjau bent vieną. Veda? Jau. Tai kauji, tai žinai kaip jūs sunku gauti. Tai labai mažas šansas. Čia tu buvai šičia va ir buvo. Pala nežinau, čia buvo. Kada ten toli nebuvo. Einam čia. Čia nieko nėra, jau čia nieko nėra. Ką, einam čia. Dabar einam po tais laiptais, kur aš tu pirmai sakiau. Gerai. Čia atsavinkai. Šičia. Čia, o tai nenori čia ištyrinė dar? Einam. Štinku prieš tai, tai tu eik į dešinę, aš einu kairį pažiūrėjau. Gerai. Čia pas mane nedabar yra taip. Radau skrynę. Čia pas mane yra nedervartai, jeigu nori tai užauginti. O, lava. Gerai. Lava čia greitai teka, tai tu atsargiu. Jo. Aš tai kartais net pamirštu nuo senų laikų. Žinai, kartais gali ir susimaut. Ką, radau skrynę? 3 diamantai, 3 goldų ir 5 ironų. Šaunu. Ai, tu čia irgi. Jo, mes čia buvom. Čia tas vidurys kažkaip išeina. O tu buvai tam gale kitam? Kuriam? Ne, buvai dėl to. Ne, aš čia paskui jau. Netirvo, tai... Jo, sakau, čia nedarvart. Va, šiai čia va yra praėjimas, o čia palaidys. Aš galiu vis pasidėjus, pala biškį. Ai, va. Čia praėjimas ir ten pirmai buvom. Lipam į viršų, bet ten nieko nėra, ten baigėsi. Galėtume čia buvo savo dar pasimti. Čia gerai vietoj, palabiškai dar tyrinėjom, apšiūtim. O, čia ir vitras keldomas yra. Jo, čia viskas. Aš einu į nužaukštį mišų. Ei, tik ir glaustau, na kare čia susiltočiu. O, ne. Ok. Iškirtai keldai? Ne. Jeigu jau su mane kertu.
Nes užkirtai. Ne, ne, aš neužkirtau, aš tiesiog tomu. Padėt, nuimt. Galim, man. Nors jūs manęs negaudo, aš ten nenuimt. Manęs gaudo, nuimt. Tai tu nuimt, nuimt. Aš nenauriu. Atsargiai, atsargiai, kom padėsiu. Bet dabar mus visus gaudė. Rinkis gaus tomu. Tas skeletonas. Iškirtai. Ar pažinai kaip tu iškirtai, žinai per naują, atsargiai. Žinai kaip per naują updateą, kai kerti karečiai vieną mobą ir gali kelyjim iškirsti. Ai, jo, gali būti iškirtai. Jo, apdaizu, apdaizu. Tai galimybė. Vienaim apdaizu. Tu glaustonų gal neimsim. Ai, nu čia nesaugu, da nusiversim karečiai. Kažkodėl gėštai. Tu užlipai atgal? Ne. Prasikirtu šią pakelį, kad išlipinu. O, taip. Taip ir čia lipsi? Ne. Gerai. Ir kur jis iššauna, tu baigas? Čia mes... What the fuck, ratuką apsukum. Ai, einu per apačią, per čia atėjo. Mes su pačioj dar liktas, ne, tai nieko nėra pačios. Tai judam tada. Čia baigas, tarp. Baigas, man kirtu. Tu nieko nematau per tau. Ai, čia neskyliai. O, vietaris vilkonus. Čia vietaris. Pau, gal. Ką turim dabar pagrįžt? Nu, mida pulamus? Ne, jau mūsų, jau manis nepulamus. Iš video laiko 13 minučių. Vis pasižiūrėti, nes anasit biškį daug. Pala, skeletonus vietar. Ir einam čia, mes atėjom po apačių, pulaipsi nemau. Aš anasit, kad čia kiek aš tai 30 minučių, nenupulmau video, tai... Ai, tu kai ilgai rendinu. Kara čia proca pasikeiščiau, tai tikrai greičiau būtų. Čia reikės ateityti. O skryna. Nice, aš magmą radau, gavau tų buteliukų. Čia yra Iron Horse Armor ir Golden Horse Armor. Rimtai? Jo. Nice. Ir čia daugiau nieko nėra, čia tiesiog pabaiga. Kur tu nuėjai, aš nerandu tais? Aš ten į apačią palaipęs. Ai, ten yra praėjimus, ne? Jo, šičia va. Tai visą laiką yra. Ir va, tai jau skrynoje radau. Nu tai einam, einam, kur nebuvau svarbiausia. O ten jau tiesiog nebuvo ten. Aš žinai, kur noriu išėti į viršų, iš kur... Nu, ai ten, kur mes atėjom, kur čia. Gerai, galime, bandyt. Jojo. Ką žinau, čia galėtum iš kur. Tu ten praėjai? Nežinau. Kur tu dabar, nežinau. Einam atgal, einam atgal. Kur tu esi? Aš jau užbėgau virš vatų atbėgį, matau aš tu. Apsuk, apsuk. Ai, čia tu. Tai einam ten, einam ten. Vapu čia, tu molyk. Va čia, ačiū. Ir mes pradėjom ateit iš čia, va. Aha. Aš jau net pamiršau, čia toks labirintai. Tie, aš taip pasilūtingu bandysiu nukirsti. Aš tai jų turiu, man dabar jau neuberiai. Bet jų tų papauderių reikia, kad galėtum tu gamintas paušinus galėtus tau virti jie. Mes šitie atėjom, mes šitie atėjom. Jo. Tai dabar kur labiau einu? Ką žinau, tai čia, ai, iš čia. Jau, tysia. Da, tysia nebuvo. Tysia yra po kairė. A, žinau, čia blės. Čia, o, viteriai du. Kur tu važiai? Iš įsieros užvaginu. Gal viterta. Aš nematau. Aš pasakau į dėšinį, man atrodo. A, tu viterheadą gavai? Ne. Jau, gerai būtų. Ne, čia reikia, kur čia ateit kantriai pasirinkti. Čia per video tai nepririnksim nieku. Ateik čia, kur čia. Čia labai. Čia lytas nieko nėra. Aha. Čia va. Ainam tų pagrindinių kelių geriausia bus. Čia vyną torčią padėsiu, kad buvau. Ai, eik tu kukšį net ir partrisas, oh my god. Čia labai didelė, čia į partus turi skalį. Ne, nežinau, kur eit iš tikrųjų. Į viršų aš manau nelabai apsimoka lepti, nes ten nieko nebus. Jo, čia buvom visur. Čia tu. Tainam taip į priekį tada. Čia blazes kažkur, kur tu dimai. Tiesinu jau. Ai, va, matau tave. Tieną nutysi, gal kažką rasiu dar.
atbėgo pas tave. Čia daugiau niekur nėra. Čia niekur nėra? Ne. Ose nukrito. Dabar galvoju, ką čia. Pavyzdžiui, ovo miestin, va, nebuvom va, kur po kairę, kur man taip bėgi, ten ir po kairį yra. Jo, galime ir į kairę nukrito. O, du vietras kartonė. Mhm. Ne, tik leizai. Ne, kartu geriau. Bet biškį daugiau turi reikia. Oi, patakė vis tiek, nieko nematau. Reikia tik personą įsijungti. Vitalis. Pabandysiu. Atsargiai dėl tai čia išsišaudyti. O šitą vietą Vitalį leizus. Matau. O, nepašauju. Reikia smite 5 kartą pasidaryti, bet tik smite 4 man atrodo. Ir aš tą Vitalį užmušiu. Tu šiaip pas mane, jau 4 tik tai. Ne, nebuvo. Iš čia atėjom, čia pratyrinėjom, ką aš žinau, čia lyg ir viskas būtų. Ar danainim tą dešinę, ne, kaip sakai? Šia čia, va, čia, kad žinai, nėra, kad jį vidų tai nusileistum, šiaip prasidas. Nu, nemanau, žinau, nemanau. Ne, bet čia viskas bus. Tai ką jau, žinai, jau tu esi į video pabaigą. Bet kaip mes dabar esim namus? Ai, nu, aš žinau, aš atsimenu. Tai jau. Pagal tos tavo nedevatės. Aš jau čia nefilmuosiu, kol esim namo. Va, žinau, ten paskui kairį, tai paskui rasim. Dabar nežinau, kur jie. Galiu aš pabandyti, gal čia yra koks. Ne, oi, neikris koks. Ne, čia nieko nebus. Tai ką, žinau, arba pagreitinsiu video šiuo vietu, arba kada čia... Arba prasuksiu teisiu, tai ką, einam, namu. Nu ką, ir sugrįžome, ir kaip mūsų kelionė jau baigėsi. Namai namučiai. Aha. Tai jau tai siekantis video, nežinau dar koks bus, ką mes veiksim per seriją, bet sugalvosim kažką iš tikrųjų. Gal net siekantis video bus ir rustų, nežinau dar. Šiandien jau bandžiau filmuot, bet biškiai buvo nepavykęs atvejis, tai nežinau. Greitų metu turėtų rustų video būt, žiūrėsiu kaip ten gausis man, tai jau, bet ir matu, neužilgų video bus, tai jau, tai ką mes čia dabar, dar per tą kelionį, oh my god, aš nemačiau savo inventorius, Vitalis skeleton skovą turi, turbūt, turbūt tą paskutinį, kai skeletoną mušiau, turbūt gavau, oh my god, nice, tai pasisekė mūsų kelionį, tai žodžiu, ką, kiek turi tu arklių šarvūtų? Aš turiu 4. 4, aš tik 2.
Diamond Horse Armorus, du Golden Horse Armorus ir Iron Horse Armorus. Aš 5 diamantus, 6 iron ir 5 goldų. Aš 3. Tai kare, čia tu turėk tūs Horse Armorus, aš tada turėsiu, aš turėsiu tą Vitters Skull, gerai? Tai aš tau guliu tą vieną armorą duot, nes man taip tai dien, Vitters Skull aš turiu tik. Diamantų, kiek sakai turi? 3. Aš 5, galiu vieną duoti, jei nori. Paskiau goldų 5 turiu, iron čia tai... Lengvų prisiginu, ką žinau, ką čia ir dalinti daugiau. Tik gal ir išbaigsime šį video, ne? Tai, tai ačiū, kad žiūrėjote šitą video. Jeigu patiko šitas video, paspauskite like mygtuką. Prenumeruokite mano kanalą, jeigu norite pamatyti mano naujausius video. Ir viso gero. Sveiki, Lukai. Viso gero.